Šiemet gimnazistų švarkai jau nereikalingi. Gimnazijos tarybos nutarimu šiemet švarkai buvo panaikinti. Aš manau, kad tai yra geras sprendimas, nes švarkai varžo mokinio saviraišką. Įspraudžiu juos į stereotipinius rėmus, kad visi turi būti vienodi ir turi paklusti nusistovėjusiai tvarkai. Mano nuomone, uniforma nėra blogis. Dėvint uniformą yra suvienodinamas mokinių socialinis lygis ir sutelkiamas dėmesys į mokymus. Geriausia alternatyva uniformoms yra dress kodo įvedimas. Aš džiaugiuosi, kad panaikinau šitą švarką. Pažiūrėkite jos spalvą, nusivylimą. Užsidėjęs jį, aš atrodau liktais dedukas. Uniformas? Nesąmonė. Gyvenime nešiočiau. Uniformas man nešiočiau. Nešiočiau mano mėgstamiausią kūno stilių. Aprangos kodas buvo sukurtas tam, kad mokiniams būtų paprasčiau pasirinkti drabužius. Jolab aprangos kodas sukuria gimnazijos įvaizdį, atspindi mūsų vertybes ir stiprina vieningumą. Thank you.